Gerą penktadienio vakarą, tikro lietuviško krepšinio gerbėjai. 7bet NKL jūs kviečia į Šakius. Ir čia ietis sukryžiuos dvi karingiausios lygos komandos. Čia jis metimui komandos draugą, bet Deividas Kumelis daro polėjų darbą, būdamas pats žemiausias, ko gero, žaidėjas aikštėje. Deividas Kumelis iš po krepšio. Tai Augustina Mikšta. Ir koks blokas pažįsti Aidui Kavaliauskui, dėja padėti į savo komandai negali, taip pat teko šnekėti su juo, na, o Kumelis. Na, o dar tebetesiančių sezoną yra antras visoje lygoje, o čia Žiliaus prasiveržimas. Polima, sutrikdyti varžovų veiksmus, Juškevičius šįsik, ajajai, koks blokas, ojojoj. Rinkų persvarą. Ojojoj, Lukauskis vagia kamuolį, išbėga vienas į greitą polimą ir nuo lentos. Stipriojoje kamuolio pusėje varžovai Kajų Leliuką, bet nepataiko jis iš patogios padėties, o čia klaidinama judai. Labai svarbia rolė jis vaidina Šakių komandoje, o čia flauterį paleidžia. Tas Januševičius vos sugraibo nepatogiai komandos draugo perduotą kamuolį ir pats verti. Aukštai pakyla Kokoška. Deividas Kumelis randa koridorių prasiveržimui. Du taškai su kontaktu. Karolis Kokoška. Ojojoj, koks blokas. Žilius Delininkaitis praranda kamuolį ir dar viena greita ataka. Pats užsibaigė. Šauna netaikliai, bet Kokoška atkovoja dar vieną kamuolį. Varžovo ataka iš labai toli. Mikšto atsakymas. Trys taškai ir pražanga. Lukauskis ne iš pačios patogiausios situacijos metė. Ir labai greitas ir rezultatyvus. Lukauskis per rankas, per trumpas metimas, greita Šakiškių ataka, Gabrielius Čelka, žemė oras. Oho. Na, dreba rankos net labiausiai patyrusiems krepšininkams, tik ne Mintautui Bulanui. Aidi rungtynių pabaigas kelbinti sirena ir Vytis VDU triumfuoja 94-89. Vytis VDU lygina.